baigėsi pirmas etapas, kaip jūs vertinate šitą etapą? Nu, baigėsi, beveik. Nu, kad neblogai, iš tikrųjų, buvo pasikėtas. Kol kas pasiekėm trijas pergalės, iš keturių žaistų. Pralaimėjom labai stiprią varžovą, patys nežaidėm taip, kaip turėjome. Manau, kad neblogai. Tai Portugalijos rinktinė, šiek tiek trumpai jūsų komentaras apie šią komandą. Na, jie pateko po atkrintamųjų. Jeigu taip labai trumpai, tai yra daug vyresnių žaidėjų. Amžiaus vidurkės ten siekia, žinau, iš 30 metų kažkiek tai. Ko gero yra silpniausia komanda mūsų grupėje. Tačiau reikia girti ir vertinti vieną varžovą. Todėl, kad jie patyrė, jie turi daug gerų metikų. Ir jeigu išeiti nenusiteikus, gali būti visokių problemų. Ar tai gali būti vienas rungtynių, kur galbūt leisit pasireikšti daugiau žaidėjams, kurie iki šiol mažiau žaidė? Taip, nebijonės. Čia yra tas momentas, kur gaus šansą daugiau žaidėjai, kurie žaidė mažiau. Ir aš norėčiau, kad jie išnaudotų labai gerai. Nes, sakysim, viena iš jų funkcijų irgi duoti tai sėti mūsų vidurėms, sakysim taip. Bet kad tai padaryti, jie turi pirmiausia nusiteikti ir pirmiausia žaisti gynyboje. O antras momentas, jeigu bus geras pasirodymas, jeigu bus pasitikėjimo, turės, sakysim, daugiau šansų, daugiau pasitikėjimo apsakančius. Trenerė, Robertas Kuncaitis nesupyko, kad vakar įstumtelėtų? Supyko, aš atsiprašiau emocijos, tai nedėra ir tas ypač visom, kuris padeda konfliktas spręstas. Ar dėl ko ten taip atsitiko, trenerė, kas susiginčia? Esi nieko. Nesikoncentruokim į tai, kas nereikšmė. Tai buvo visai mano polio ramyka, aš buvau įsutęs ir kas man papuolė, bet to mano kitą. Tai yra mano nesivaldymas, negerai. Aš pažodį daugiau gerai. Bet jūs retai pamatysi įsiutus, ar ne? Jūs mane retai matė. Aš labai norėčiau, kad mes tokie būtume. Mūsų užduotis, mano užduotis yra, kad mes būtume. Nes neslėpsiu. Visi žino, kad šitos bus sunkiausios motivacijos. Motivacija šiuose rungtynėse, kas yra motivuoti vyrus, prisiversti, žaisti ir dirbti kūno jėga. Bet aš manau tai, kad mes žaidžiame Lietuvoje, tai, kad mes vakar pralaimėjome, mes pusę rungtynų, sakysim, atrodyti gyvėdiškai, tai mums turi priduoti patyčių. Papildomas energijos motivacijos. Kaip jūs pirmas kartas rungtynės įmantas mokėtas atrodė su prasvyskimu? Kaip jūs atrodėjote? Nėra čia mano kažkokio tai nuotolio, vienas yra patyrę žaidėjas, tiesiog atėjo laikas ir aš žinau, aš pasimokėjau ir pasimokėjau. Buvo ir tikrai žaidėjas ir aš žinojau, kad jis duos mums tą rezultatą. Aš tikrai jam vieną tokį patarimą sakėt, kad jis yra vyk. Ir dėl to suokį jis labai pergėlė, žmogus jau gyvena, kad jis įsėta. Ir kartais tas didelis noras sužaisti labai gerai, kad mes pamaišėm. Ir tiesiog sakiau, kad pradėk nuo paprastų dalykų, aš manau, ką jis darė. Ir dabar pradėjau daryti tiesiog žaisti ir žaisti dintelis ir geriausiai man pradėjo. Aš tai žiūrėsiu. Prie kiti žaidėjai virštų šakų. Nediferencijuosiu, kuriuos reikštų. Mes visi jau mes esame. Aš noriu, kad mes būtume vienas kūnas.
nustebėti kitus rungtynės, žinot, prie saugotus, kad kas jis labiausiai stebėti. Daug sunkių rungtynių. Tas reikia pralašymo kadonas, bet visos pastebės komandos tokių tokių surprizų. Sakysim, Italijos pajėgė rinktinė, bet jiems klostus nelabai palankė, nors labai pelningė, labai pajėgė. Ir čia man teko matyti Rusijos rinktinė, kuriems jie atrodo solidžiai, ir ten gal kažkokiu momentu buvo sunkiau, bet jie eina tvirtai. Visos kitos, nu, prancūzai, irgi atrodo stabiliai. Kažkokiu tai, nu, Turkijos, visi Turkijos. Turkijos komanda, kur didžiausias surprizas, arba Lenkijos komanda. Aš nežinau, kuris aš nemačiau rungtynių, iš tikrųjų, bet aš manau, kad vienas iš tų atvejų, kad aš negaliu atsakyti, čia tik tai Turkijos komandos treneris, ir žinau, kad gali tą klausimą atsakyti, bet aš manau, kad gali būti vienas iš tų atvejų, kad, kaip jis pasakė, o prie kažką, kad ar pagaliau, nes jau jie galvojo, koks skirtumas, kaip mes žaisime su Ispanija prieš rungtynės su Lenkija. Ar jau galvojate apie kitus varžovus? Ne, aš sakiau, kad mes galvojame tik apie sekantį. Tik apie sekantį.